Hei! Klausyk, aš pirmą kartą matau, kad jie čia visi stovėtų ir dar šoktų taip gražiai. Kaip tu jautiesi? Puikiai. Klausykit, bet mes turim čia su savimi dar ir Simoną. Simona, taip, kaip atliktas kūrinys? Vakarė, sveikinu tave. Love on Top yra tokia daina, arba padainuosi, arba iš viso nepadainuosi. Tai yra vienas sunkiausių dainų. Vaikui padainuoti tokią dainą yra wow. Tai aplodismentai. Ačiū. Nes techniškai tai yra labai sudėtinga daina, plus judesys, tu atrodai nerealiai, su publika bendravai nerealiai, vokaliniai duomenys pas tave yra wow, kai aš tave mačiau per Trikovas, aš niekada nebūčiau pagalvojus, kad Monika Marija tau galėtų tokią dainą duoti ir kad tu ją sudainuosi. Tai yra wow, sveikinu, be galo. Va taip mes mano komandoj darom, pasiimam tokią dainą ir sudaužom. Tau puikiai pavyko, aš tave sveikinu, tu tikrai esi žaidime ir tikrai Monika laužys dėl to galvo. Tikiuosi, tau pavyks, sveikinu. Ačiū. Vantukai, kaip tu vertini? Tai buvo nuostabus pasirodymas, wow, pasirinkimas kosmosas, visiškai Beyoncé dainuota, prasme, tiktais, Lietuvoje tiktais gali Simona ir aš. Dabar pasirodo ir Vakarė. Ačiū. Ačiū labai, ačiū už komentarus.